Hello guys and welcome to our channel. My name is Romas and here we have my grandmother Mo. Labas, Mo. Labas. Ką šiandien gaminsime? Sveiki, žiūrovai. Šiandieną mes gaminsime virtas dešrelės riebaluose. Oi, aš patį gražiausią, man atrodo, įsirinkau. Tai aš tik kai kolūkietis va šitaip į padažą. Tai kaip ta vasara, Mo? Labai gerai. Ką veikiai? Deginausi, matai kaip nudegus ruda visą pavobėlimą. Nu, tiksliai, bet dar kai ką darėjai. Ir nedaug kas žino, tai gali dabar jau pasakyti. Nu, mes ruošėm knygą. Taip, ir labai tikimės, kad ta knyga bus paruošta pardavimui. Na, galbūt kalėdoms. Ir nuotraukos tikrai bus labai gražios. Ir labai laukiam iš tikrųjų. Kaip visada, tikslų receptą rasite nuorodoje aprašyme, o šitą receptą sukurti mus įkvėpė toks amerikietis youtuberis Bebišas. Ir dažnai su močiute jį pasižiūrim. Močiute gal ne viską supranta, bet aš jį išverčiu ir tuomet labai sako, jinai irgi darom kažką tai. Gerai, tai nuo ko pradėsimo? Pirmiausia, einame, sudėsim prieskonius čia. Kokius prieskonius čia turim? Cukrus, kepimo milteliai. Česnako milteliai, pipirai ir druska ir aitroji paprika. Suberėm viską į vieną indą. Suberėme paprastus miltus. O čia panaudosime kukurūzų miltus. Išmaišome. Pasiskirstytų vienodai prieskoniai. Įmušame kiaušinį. Ir pilame pieną. Įdedame šaukštelį medaus. Pieno sunaudojam pusę pokelio, va tokio tirštumo turi gauti tešla. Maždaug tokia. Taip. Statome riebalus ant orkaitės, kad kaistų gerai. O riebalus ar aliejų? Aliejų. Gerai. Vis tiek riebalai skaitosi. Taip. Taip, ką čia dabar. Gerai. Aš gal čia kokių kiaulės taukų. Neturiu kiaulės taukų. Pilame krakmolą į lėkštę. Perdurėme dešrelę su tokiu mediniu pagaliuku. Nu va, pavoliuojame krakmolę kukurūzų. Panardiname dešrelės į tešlos mišinį. Ir dedame į riebalus. Žinai, koks mums yra skaniausias maistas? Virtas riebaluose tavo. Teisingai, iš kur taip žinai? Žinau, kad tau kiekvieną dieną gali būti bulvytės virtos, viskas riebaluose. Kaip aš nežinosiu, jeigu tau šitiek metų valgyt gaminu. Viską žinau, ką tu mėgsti. Tai dar turim to, žinai, galim įsipilti patogiau bus. Jo, gerai rungčias dabar tą paskui dar prisienas. Eik, tu kokio gražus. Reikia vartyti jau juos čia. Oi, čia turi būti meistras. Žinai, kaip pirmą kartą. Atsargiai, nenudėk. Puodas šiek tiek mažokas, reikėjo dėti po kokius tris. Bet nieko tokio. Kaip sakant, padarysim geriau kitą kartą. O šiaip tai pats paviršius labai gražiai atrodo. Batonė keptus dešrelės. Stebuklai, ne? Pasakysiu, geriausiai romai tai virt po dvi. Galėsim dar kitiems nupjauti tuos pagaliukus, kad trumpesnė būtų. Jo, čia. Pirmuosius keturis padarėm tokius, na, netobuliai iš tikro. Žiūrėsim, kaip kiti du išeis. Tai, va, turėjom tų kiniškų lasdelių, tai aš nukirpau jas, kad trumpesnės būtų, kad lengviau tilptų puodę. Ir
Dabar, manau, išeis truputėlį gražiau. Nu, gerai, galim dėti man. O tai neužtenka tiesiog įmerkti, aš nesuprantu. Ne, ne, nerumti, per mažą. Nu, tai užteks, va, biškit čia liks, jeigu šaukštas, tai labai gerai bus. Dalis tuos tešlo, žinau, biškį. Nieku čia. Baisaus. Besvarbu, kad ne per daug. Ne, tu biškį paskubi įdėt. Kai tu suki pasidaro va, tokias rievės, tai tu geriau laikyk va taip va. Biškį žemyn, kad varvėtų. Nu, jau dėti pada. Ne, dar taip buvo būna. Čia rūmai kitur nebūtų. Gerai, dėl. Paruošime padažą. Supjausime česnaką smulkiai. Sukapojame, nesupjaustame. Gerai, lietuvių kalbos mokytojas. Šteks gal tas poras tiltelių čia, man atrodo. Jo, čia daug nedarysim rūmą. Įdėsime majonezui indelį. 3 šaukšteliai. Užteks čia mums tikrai. Tau visada pagalbas veikia su tokiais dalykais. Oi, šūdas. Paplakti. Pomidorų padažo. Paversk labiau. Nu ką, čia dar leisim. Nu. Čia gal jeigu nieko jau nėra rūbų. Yra, tikrai. Nu, bet jau žinai, subėgai viršų, kai aš papulčiau. Ja, pačia subėgu. Šarumai. Yra. Išbesdėsim dar čia kažkaip. Dar vieną šauktelį užteks. Reikia tekuoti. Nu, prisiek, Romai. Paspaustu, aš neišlaikau. Užteks, Romai. Užteks, nedėks. Romai. Jis labai ištru. Ir sudedame česnako. Biskaitėlė smulkiai pjaustytą. Pamaišom. Taip. Ir einam ragauti. Na, tokius žodžius tai aš mėgstu. Prašom. Prašom, tu ragau pirmiausiai. Gerai. Čia tavo receptūras. Oi, aš pati gražiausia, man atrodo, įsirinkau. Tai aš tik kolūkietis va šitaip į padažą. Skanu. Aš tai mėgstu tokį šlamštą, ką aš galiu pasakyti. Mano problemėlė tokia biškė. Susijusiu su tuo. Nečalo dar visai. O šiaip ar jūs mėgstate tokį šlamštą valgyti kaip aš? Picos, kebabai, ten va tokie va. Štai. Labai. Nu, skanu labai, ne?
Žinai, per mažai padarėm. Jo, kam neužteks. Tau? Mhm. Aš visada norėčiau labiau. Tai va, tikrai ačiū žiūrovai, kad žiūrėt mūsų video. Neužmirškit palaikinti ir pakomentuoti šio video. Na ir taip pat, jeigu norit pamatyti dar daugiau video ir kad jie būtų pastovesni, tai apsvarstykite galime mus paremti žemiau esančiose nuorodose. Tai va, o šiaip tai yra būdų mums padėti tiesiog visai nieko nemokant, tiesiog nusiųsti kokiam draugui mūsų video. Sakyti, va čia geras. Arba taip tiesiog žiūrėti. Tai va, ačiū ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki malonaus. Duok man iš kito. Šiau neišeina jį merkti. Neprisitaškyčiu ant stalo. Ką aš tau toks? Kolūkietis? Aš jau tu gerai sugalvoji. Šiaip sokas yra objektyvas, žiūrėk. Na, tai pažiūrėsim. Dar biškį parodik. Tai gal tai netiek suskilus. Šautams pasidėsime. Ne, žiūrėk į objektyvą. Nesąmonė sugalvojai. O, žiūrėk. Nesąmonė sugalvojai. Ar skanu, močiute? Tikrai, kad skanu, Romai, bet daugiau nevalgysiu. Netilks man sriuba. Jis skrandį. Sveiki, atvykę į mūsų virtuvę. Tai aš pasakysiu angliškai labas, o po to jau lietuviškai viską darysim.